Taigi Perlas Energija, kaip ir girdėjome neseniai spaudos konferencijoje, stabdo veiklą visiems įmonės klientams iki rugpjūčio 28-osios. Reikia pasirinkti kitą elektros tiekėją. Pati bendrovė sako, kad tai nebus bankrotas, tikimasi iki metų pabaigos parduoti turtą ir atsiskaityti su klientais bei kreditoriais, bet kaip ką tik girdėjome valstybinės energetikos reguliavimo tarybos pirmininko komentaruose, ši tarnyba atliks patikrinimą įmonės, mat įtarė ir sako, kad štai su finansiniais sunkumais įmonė tokiais, kad reiktų stabdyti veiklą, nesusidūrė, sako, kad veiklą galėjo tęsti ir įtarė, kad veiklos sustabdymas susijęs su tuo, kad siekta gauti naudos įmonės akcininkams. Ir mes įsamiau šią temą dabar aptarsime su Elektros energetikos asociacijos vadovu Kęstučiu Jauniškiu. Sveiki. Sveiki. Kaip jūs vertinat tai, ką tik išgirdome, kad įmonė anot rinkos reguliuotojo veiklą tęsti galėjo, bet galbūt siekė savo naudos? Iš tikrųjų, situacija mūsų nelabai nustebino, nes turbūt pirmasis pranešimas, kuris buvo prieš porą savaičių, kad Perlo Energija bandys atsisakyti, nori atsisakyti fiksuotų kainų sutarčių ir klientus perkelti į biržą. Jau tuomet buvo aišku, kad įmonė nelabai yra pajėgi tęsti veiklą ir tas jos pirminis planas iš tikrųjų buvo atrodė labai neskanus, nesąžiningas klientų atžvilgių ir netgi toks gan žlokas. Tai dabar ką girdime, kad įmonė vis dėlto traukiasi norėdama ir žadėdama kompensuoti patirtus nuostolius jų klientams, tai jau panašu daugiau į tiesą, bet ką minėjo gerbiamas Verto vadovas Pocius, jeigu yra įtarimų, kad iš to norima pasipilnyti arba tas veiklos nutraukimas yra gal kiek apsimestinis, nelaukiant tikro bankroto, tai institucijos, manau, tai išsiaiškins ir gerai, kad tai daro. Bet kita vertus norėčiau priminti, kad pirminiam etape, kada į laisvą rinką, kada rinka buvo liberalizuota ir kada pirmijosios rinkos dalyviai buvo verslo įmonės, tuomet taip pat labai daug naujų, nepatyrusių verslo įmonių norėjo būti elektros tiekėjais ir tai darė ir turbūt didžioji dalis jų bankrutavo, aš dabar neatsiminsiu, bet apie 10 įmonių bankrutavo. Tai čia Perlas Energija taip pat lipa ant to pačio greblio, trūksta patirties, tik aišku situacija rinkoje iš esmės pakeitė jų planus ir tas jų atsitraukimas, dabar šiek tiek sąžiningesnis tikėkimės ir institucijos tai nustatys, neturėtų stebinti. Sakot, neturėtų stebinti, bet kuriuo atveju paprasti žmonės susiduria dabar ir su aukštomis elektros kainomis ir apskritai daug nežinomybės yra, ko turėtų imtis valdžia, kad na, vyriausybė labiausiai matyt šiuo atveju, kad būtų imtasi ko nors ir būtų padedama paprastiems vartotojams. Be jokios abejonės, iš tikrųjų, iš vienos pusės mes turime dvi medalio pusės su rinkos liberalizavimu. Iš vienos pusės liberalizavimas toks piešiasi toks gan patrauklus vaizdas, kaip kad nutiko telekomunikacijų rinkoje, kada mes turime tris pagrindinius telekomunikacijų žaidėjus ir jie tikrai siūlo įvairius planus, įvairius tarifus. Tuo tarpu, kai buvo rinka neliberalizuota, paminant, kas ir vyresni žmonės atsimina, kai buvo vienas monopolistas telekomas, tai paskambinti į užmiestį, mamai būdavo problema ir kainuodavo didžiulis pinigus. Tai va tokie lūkesčiai buvo ir liberalizuojant energetikos rinką, bet ar tos naudos dėl konkurencijos yra, kol kas šioje situacijoje nėra, todėl yra ir kita medalio pusė, kad elektra iš tikrųjų yra, elektros tiekimas yra strateginė paslauga gyventojams, todėl valstybė bet kuriuo atveju turi gelbėti tos gyventojus ir mano galva toks socialiai atsakingo verslo pavyzdys būtų įmonėje tarkim Ignitis perimti tos verslo, Perlo klientus tokiomis pačiomis sąlygomis, kokiomis jie yra buvo sudarę sutartį su Perlo Energija. Taip, tai akumuliuotų tam tikrus nuostolius, bet valstybė turi gelbėti situaciją šiuo atveju
ir kompensacijos, aš nežinau, nu, kompensacijos problemos nesprendžia. Ir realiai mes iš tikrųjų kalbame apie tokią, apie kai kurias tos dėlionės detalės, puzlo detalės, bet esmė yra aukštos kainos ir kodėl jos aukštos. Ar perlas yra, ar vietoj perlo ateis kitas, ar jo neliks, tai nepakeis situacijos rinkoje. O esmė vis dėlto aukštos kainos ir priežastis giluminė, mes jos kol kas nesprendžiam, o tai yra savų elektros gamybos pajėgumų stygius, žiaurus stygius. Mes gaminam apie 40. Kaip spręsti ir kaip skatinti atnaujinančių elektros išteklių gamybą? Be jokios abejonės, mes esam visiškai priklausomi nuo importo, apie 60% elektros importuojame, tai reiškia, mes esame visiškai nesaugi šalis. Ir tikslas yra pasigaminti 100%, kad tada galėtumėm ir toj rinkoje dalyvauti drąsiau. Tai be jokios abejonės yra keli dalykai. Tai pirmas dalykas, be jokios abejonės reikia įtraukti iš šios problemos apsirūpinimo elektros sprendimo verslą, kuris labiausiai kenčia nuo aukštų elektros kainų, pirkdamas biržoje. Ir girdėjome vakar apie tą baisę valandą nuo 18 iki 19, kada elektra kainavo 4 eurų iš kilovatvalandę. Tai aš manau, kad valstybė turi pasirūpinti, nuimti visus limitus ir apribojimus verslui statyti saulės jėgainės, nes dabar aš paskaičiavau, kad verslui pasistatyti saulės elektrinę, gauti leidimus, priduoti užtrunka daugiau nei metai laiko. Tai mes tikrai tiek laiko laukti negalim ir bet kuri įmonė, kuri naudoja daug elektros, yra pasiruošusi statyti saulės elektrinės ne tik ant savo stogų, bet ir galbūt nuomotis žemę ir ten statyti. Tai valstybė turi sudaryti visas sąlygas ir pirmiausia parengti infrastruktūrą, kad bet kuris ar gyventos, ar verslo įmonė pareiškusi norą statyti saulės ar vėjo elektrinės, tie pajėgumai būtų pajungti į tinklą ir mes galėtumėm va, tokiom saulėtom karštom dienom neturėti tokių kainų aukštų. Tai sakot, laukti negalima, bet ar neturėjo to būti imtasi jau anksčiau? Tas yra iš tikrųjų daroma, bet daugiau tai buvo tokios viliojimas gyventojams, kada trečdalį išlaidų kompensuoja gyventojams, bet gyventojai paprastai statosi mažas elektrinės savo reikmėm. Tuo tarpu verslas, statydamas virš 30 kW elektrinės, gali ne tik apsirūpinti patys elektrą, bet ir aprūpinti kitus klientus. Yra galimybė sudaryti dvišalės sutartis tarp įmonių, tarp gaminančios elektrą ir vartojančios ir tiekti tiesiogiai, todėl tų galimybių yra iš tikrųjų labai daug. Kitas dalykas, mes turime iš šios problemos sprendimą pajungti ir šilumos gamintojus. Tai kogeneracinės elektrinės gamina elektrą. Šiluma yra tik tai šalutinis produktas. Todėl kogeneracinės elektrinės, kurios naudoja biokūrą, ir labai būtų protinga, kad jos dirbtų ir vasarą, o ta šiluma pagaminta atlikusi iš gamybos vasarą būtų akumuliuojama požeminėse saugyklose ir tiekiama žiemą, kada to miestiečiam reikia. Kitas dalykas, reikia spartinti Kruonio penkto agregato statybą, greitinti vėjų parkų Baltijos jūroje statybą, parengti prijungimo galimybių žemėlapį, kad jis būtų viešas, kad kiekvienas verslininkas galėtų pasižiūrėti, kur jis gali statyti, kaip jis bus prijungtas, kad tai būtų skaidru, vieša ir tai sutelktų visus. Tai yra tų darbų, tai reikia daryti, nes dabar mes kalbam apie pasekmes, apie perlą, apie aukštas kainas, apie valandą brangią elektrą, bet esminės problemos mes kažkaip nelabai skubam spręsti. Tai čia aš tikėčiausi iš. Tai Elektros energetikos asociacijos vadovas Kęstutis Jauniškis aptarėme su šiuo metu elektros situaciją Lietuvoje.